konferencija. Šiandien, kaip ir žadėta, treneris Jonas Kozlauskas pristatys Lietuvos rinktinės pasirengimo Europos čempionatui planą, treniruočių stovyklas, draugiškas rungtynės, kodėl, kas, kaip. Arvydas Sabonis negalėjo atvykti, bet perduoda sveikinimus spaudos dienos proga. Ir jeigu kokie klausimai apie organizacinius reikalus, tai federacijos vykdomasis direktorius Paulius Motiejūnas pakomentuos. Tai gal pradžiai irgi žodį Paulius, o po to treneris. Tai laba diena visiems. Džiaugiuosi, kad pasirengimas ir planavimas vyksta gana sklandžiai. Aš tiesiog pasakysiu apie draugiškas varžybas, kad stengiamės kaip federacija visus miestus aplankyti. Tai vasarą šiemet tik tai neaplankysim Šiaulių. Turiu minti visus miestus, kurie turi naujas arenas. Tai tą norėjusi pabrėžti, o daugiau treneris turbūt pasakys smulkiau. Aš nežinau, ar jūs jau gavę planą. Tai galbūt labai plačiai nėra ką kalbėti, jūs jau susipažinote. Iš to, ką mes prašėm, galbūt iškrypo tik tai Druskininkai, kur buvo suplanuota, kadangi su Lietuvos pirmininkavimo Europos Sąjunga buvo viešbutis užimtas ir mes galėjome pradėti 2 dienas, paskui mums reikėjo išsikelti ten 3 dienom ar 2 dienom ir vėl grįžti. Tai kad nebūtų bereikalingas važinėjimas, mes sukeitėme. O šiaip viską, ką norėjome, ką planavo, viską turime. Pradėsim Palangoje, kaip visada, fizinio parengimo stovyklą. Ir galbūt, kadangi visi pradžioje būna daugiau užsilgę vieni kitų, tai pirmoji stovykloje tokia galima bus gyventi kartu ir su šeimoje. O paskui jau norėsime, kad komanda būtų atskirai ir kad susikoncentruotų į tai, ką daro, ko siekia ir ką mes susirinkę. Galvoju, kad sąlygos bus pakankamai pasiruošimo geros, nors jau daug metų nebuvau tose viešbučiuose Lietuvoje, bet kiek žinau, kiek kalbėjau su žaidėjais, visą tai jos tenkino. Ir turėsime kažkiek tai silpnesnių, stipresnių varžovų pasiruošimo metu. Nebuvo lengva taip susirasti visus varžovus vėlgi, kuriuos norėtume, bet galvoju, kad pakankamai daug įdomių rungtynių bus. Mūsų plane buvo, arba noruose buvo nuo 8 iki 10 rungtynių, kas, manau, mums puikiai pavyko. Nežinau, čia kalbėti apie atskirus varžovus, jūs matote prieš akis. Dėl klausimų, kad atrašo. Matėjai, sakykit, kada bus aiškus kandidatų sąrašas? Kandidatų sąrašas yra pas mane va šitam portfelį ir dabar yra apie 18 žaidėjų, kas yra per daug. Nagi, pasiruošimas yra pakankamai trumpas, Liepos 15, kaip matot, pirma diena. Ir jūs supraskite mane teisingai, dar vyksta varžybos, dar gali gauti traumą, dar yra kai kurie žaidėjai, kurie abejoja. Ir aš nenoriu paskelbti 15, sakykime, arba 14, būtų gana gerai, žaidėjų sąrašą, o po to kažką kaitalioti ir kaip sakant, kažką įžeisti ar kažko, paskui sudaryti kažkokias problemas. Todėl mes laukiame pabaigos visų čempionatų, kur dalyvauja mūsų žaidėjai, ir tada paskelbsim. Bet aišku, kad tos kalbos vyksta su žaidėjais, mes kalbamės. Šiaip paėmus dar ne viena jų rinktinė nepaskelbė jokio sąrašo. Taip, kad nereikia užbėginėti į priekį, kaip sakant.
Jie bus kažkur po mėnesio? Nu, vat, pasibaigs Lietuvoje, paskui pasibaigs kitose šalyse ir bus paskelbta. Ne, kad kalbi, kalbant su krepšininkais, tai pokalbė vyksta su tais žaidėjais, kurie pranešė praeitą vasarą, kad net atstovaus rinktinį. Su visais kalbam, nes kažkas pranešė, kažkas gali po to pasakyti, kad mane neteisingai suprato, ar dar kažką, kad nebūtų tų abejonių kalbam su visais. Ar iš kokio nors krepšininko išgirdote, jau tiksliai nes? Taip, bet sakau, apie pavardes nenorėčiau kalbėti. Kurie baigė, jums galbūt nepaslaptis. Yra krepšininkų, kurie, kaip sakant, nebaigė karjeras, bet kurie dvejoja, galbūt sezonai buvo sunkus, galbūt traumų pasiekmes. Mes dar nežinome, sakykime, kaip bus ten su Pociumu, kaip bus su Jankūnu, ar jie pasveiks, nepasveiks traumuoti. Dėl to ir nenorim iš karto kalbėti apie tą sąrašą. Visus tos momentus sudėjus. O šią momentą, ką ir medikai galbūt dėl Jankūnų ar Pociumų, kad jie spės iki pirmos komitos atsidauti? Įvairiai. Kalba, kad Pocius kaip ir suspės, Jankūnas dvejonės. Matot, pasiruošimas yra labai trumpas. Čia galbūt priklausys ne tiek nuo manęs, kiek nuo medikų ir nuo pačių žaidėjų. Žinome jau, kad Valančiūnas vėluosis į mūsų stovyklą, kas jau tikras to žmogus, nes NBA komanda Toronto yra sudarius jam planą, jis dalyvaus vasaros lygoje. Yra sutartis pasirašytos tarp NBA ir FIBA, kiek savaičių jie atiduoda tą žaidėją. Bet ne tiek daug, kad mes pradėtume panikuoti. Ar be Valančiūno dar bus tokių panašiai dievojančių? Nu, neturėtų. Neturėtų, mes jau bent nenorim, kad kažkas ten vėluotųsi. Treneri, buvo daug kalbų apie Liną Kleizą, jis gali žaisti, negali žaisti, bendravo su juo, kokia yra... Taip, mes dėl to juk ir vykom į Torontą ir tuo metu, kai kalbėjom, nebuvo jokių problemų, kad jisai nežaisi. Kol kas jisai negrįžęs, nežinau, nu, jeigu pakeitė kažką nuomonę, negalvočiau, kad jam yra priežastis pakeisti savo nuomonę. Aš sakiau, kad optimalus skaičius, kad komanda būtų geroje sportinė forma, aš skaitau taip nuo 8 iki 10. Bet atsiminkit, kad bus žaidėjų 14-15, kaip sakiau, tai pavyzdžiui, yra draugiškos rungtynės prie uždarų durų Belgija, ten kitos rungtynės su Belgija, kur galbūt pradžioje reikia kai ką išbandyti tuos kandidatus, nes jeigu tu jų nepabandėjai, kaip tada juos atkabinti, o jau kada lieka 8, ten 9 rungtynės, jau reikia stengti žaisti su visais tais pagrindiniais, jau nebe laikas bandyti kažką, jau laikas įvedinėti tuos pagrindinius į sportinę formą. Yra ir kita medalio pusė, sakykime, tie patys belgai, jie sutiko pas mus atvažiuoti, bet prieš tai turėjo užtūkti į Rusiją ir ten sužaisti draugiškas. Ten kažkas nepavyko, atsisakė ar kažkas, tai dabar jiems skristi dėl vienų rungtynių, jie prašo kitų. Mums iš savo pusės, kodėl nebandyti savo kandidatų ir kodėl nesužaisti rungtynių, mes nematom jokios priežasties. Atsiranda dar vienos papildomos rungtynės, bet kur negalvoju, kad sudarytų mums kažkokių keblumų. Manęs klausia, ar ten, sakykime, norėtum žaisti iš savo pogrupio. Nu, mano atsakymas buvo toks ne per daug. Tai yra, Makedona yra. Bet čia yra pagal sutartį iš ankstesnių metų, taip?
O daugiau, kaip ir tokių komandų, ne. Bosnija. Ai, Bosnija dar yra teisinga. Ponas labai nori pagausti kiekvieną vasarą dėl draudimų. Garsiau, galite? Dėl draudimų kiekvieną vasarą, visi kalbos ar šiaip yra kažkokių bėdų, dėl žaidėjų draudimų. Kad kiek aš žinau, tai turbūt bus kaip visą laiką ta pati situacija, dar net neišspręstas yra Jevtoko klausimas su draudimu po praeitos vasaros. Bet tos kalbos vyksta, dabar aišku bus ir, vėlgi, bus ir traumuotų, bus ir jaunesnių, bet tą draudimą tai Vajūrov duoda ir tos kalbos vyks ir tikimės, kad problemų nebus. O kas dėl Jevtoko įmonės pasakyti, kur kliuvinys? Tiesiog dar iki šio momento nėra pilnai atsiskaityta su juo ir vyksta susirašinėjimas, kaip kas vyko, kodėl vyko ir taip toliau. Tai, sakau, yra neišspręstas klausimas. Tiesiog jisai buvo draustas, viskas buvo tvarkojo, o iki galo nėra atsiskaityta su juo ir sumokėti tie pinigai, kurie jam turėjo būti sumokėti. Ačiū labai tada visiems gerčiau kovos už tas pabendrauti.